Kai savo priekaištaujate ir nuo to pavargote, padarykite pauzę. Įsiklausykite į savo mintis, kurios ką tik skambėjo. Pagalvokite, kieno žodžiais tai darote su savimi. Kokia ta jūsų vidinė dalis, kuri surinko visus įmanomus priekaištus, argumentus prieš jūs. Ir kiek dar vis jinai yra efektyvi. O jeigu jaučiate, kad jinai tik tai ardo, greuna, žlugdo, nuvertina ir niekaip neauklėja, nepadeda, gal verta dar giliau atsigręžti į save ir paklausti savęs, kam man tie svetimi surinkti priekaištai savo.